JAV gynybos ekspertai teigia, kad Kinija pradėjo statyti naują balistinių raketų paleidimo bazę vidinės Mongolijos regione. Tai jau antrasis identifikuotas naujas toks Kinijos objektas. Abiejose objektuose Kinija galėtų laikyti iki 200 tarp kontinentinių balistinių raketų. Tai gali reikšti, kad Kinėje planuoja daug greičiau didinti savo turimų brandolinių galūčių ir jų pristatymo priemonių skaičių nei buvo manoma anksčiau. Taip pat tai gali reikšti, kad Kinėje atsisako anksčiau naudotos minimalaus atgrasimo strategijos, kai buvo turimas tik tokio dydžio brandolinis arsenalas, kurio užtektų garantuotai atsakyti į brandolinę ataką. Nauji objektai ir nuolat vystomi brandolinių laivų ir aviaciniai brandolinių galvučių pristatymo pajėgumai gali reikšti, kad jau artimiausio metu Kinija pagal disponuojamus brandolinius užtaisus ir jų pristatymo galimybės gali susilyginti su Rusija ir JAV. Šiuo metu Kinija turi tarp 200 ir 300 galvučių. Tikėtina, kad per artimiausius metus šis skaičius išauks bent dvigubai.